Tej, včera abu du kalitės, ne? O my god, kokie jie faini. Ir šita labai drąsi. Šita manau nebus problemų, jo. O šita truputį tokia linkusi, nežiūrės, ką jį daro, jo, bet pati jinai neįma jį. Baltos vardas yra kokia? Smilga. Smilga. O čia yra pienė. Pienė, smilga ir pienė. Ta šeima, kur yra trušiukų ir vaikų, apie 10 metų šitas tiktų. Trušiukas. Aš šitą, aš prisimintą. Jo, noriu truputėlį priminti apie, nes, nu, jinai, taip, čia kremu. Man reikia dokumentų kopijus. Šito, dabar gal paimti. Nes vieną kartą aš buvau atnešęs, pafirmavot, paskui prašau, kad mes. Jo, aš dar turiu tą filmą ir žiūriu telefoną, kas čia buvo. Tai esu, ai, tai gal jis apie šiandien aš nežiūrėjau. Tai kaip būtų tokia šeima, kur yra nuo apie 10 metų vaikų, nuo jis jau gerai. Ir kaip su šunim irgi gerai. Su visais, jos labai abi gerėtės, jo ar galvos užlipsi. Padarysiu jos nusileidžią. Amžius maždaug. Metų, jo. O tikrė musės. Va, jo, ta pabūtų. Dizės gausdės. Nu, nervas Dizė. Reikia Tämä dieselin kerei delta, kat Joshua era panaasus kaip dieselis, toks ei jo sään pernäs. Ne ei ois pohjaa. Ai, miten paljon tykkää. Muuta. Ar galima šito šunukų irgi dokumento kopijas? Kitaip aš iš karto užmirštu. Tai palauk šitą kodėl, kur tu nešiai?